Sveiki, aš čia pristatysiu šį aparatą treniruoklį iš Aibanės. Aš esu Paulius ir ši parduotuvė yra Rygoje. Ir jų vadinasi AT Trade. Šis mažas treniruoklis labai padeda jūsų grojimui. Pavyzdžiui, jūs grojant gitarą tikrai mažiau treniruositės negu su šitu aparatu. Pavyzdžiui, jūs grojate ant gitaros skales. Ir kai spaudžiate stygas, jums gitara daug mažiau pasipriešina. Su šiuo treniruokliu daug greičiau pasieksite rezultatų. Kaip jo naudotis? Pavyzdžiui, jūs pasiemate šį treniruoklį į gitaros poziciją ir spaudžiate po vieną pirštą. Ir neleidžiate, kad tuo pačiu metu judėtų ir kiti pirštai. Tai. Ir kuo toliau spausite, tuo bus sunkiau. Su šitu pirštu bus lengviau, truputėlį sunkiau, su šitu dar sunkiau, su mažu iš vis turėtų būti sunku. Šis aparatas labai gerai gitaristams, pianistams, tiems, kurie naudoja pirštus, net ir pianistams. Tai rekomenduoju šį mažą aparatą, jeigu norite tobulėti. Ir susitiksime. Iki.